Tai Dariau, kaip tau, kokios tau kyla mintis iš tos diskusijos? Ar tai daugiau mes kalbam apie to dialogo kaip ir nepakankamumo, kad nepakankamai sutariam dėl kažkokio turinio, ar kad pats tas procesas, kaip vyksta, kaip kuriami tie santykiai, kad čia yra ta problema? Matai, Aga, su amžiu pradedi bumbėti per daug ir tai jau negerai, jau reikia daugiau pozityvo, bet čia kolegė Alisa labai taip entuziastingai kalbėjo apie susitarimą Lietuva 2050, bet man atrodo, tai yra, na, toks klasikinis pavyzdys, kai mes susitarimus imituojame. Mes iš tikrųjų perėjom labai jau daugelį sričių prie imitacinės politikos, prie sprendimų imitavimo. Ir autentiško gyvenimo nebegyvenam. Mes išmokom jį imituot ir tos imitacijos pilna Lietuvos valstybė. Tai kaip grįžti prie tokio autentiško gyvenimo? Na, kažkada Sofija Kymantaitė dėstė Voroneže Kristijoną Donelaitį ir sakė, mes iš jo turim mokytis giedrumos ir ramaus savęs žinojimo. Va, tas ramus savęs žinojimas. Ko neduoda mums katalikiškoji tradicija, o Donelaitis duoda. Aš specialiai Donelaičio marškinėlius apsivilkau. Ir man atrodo, to ramaus savęs žinojimo, autentiško buvimo mums šiandien labai labai stinga. Tai va, aš tai pasidalinsiu patirtim. Aš kritikavau parengtą dokumentą, projektą Lietuva 2050, matydamas, kad jis parašytas yra iš vadybininkų pozicijų, iš biurokratijos pozicijų. Geri vadybininkai suvadybins Lietuvos projektą, atves mus visus į šviesą, laimę. Tai yra Prancūzijos revoliucionierių 18 amžiaus pabaigos tokia galvojimo būdas, dar pridėtas tų technologinių 21 amžiaus tokių arba geros vadybos teorijų ir visai. Ten nebuvo visuomenės. Ir kai prieina prie švietimo ta dalis, sakoma, kad švietimas yra pagrindinis raktas, pagrindinė ašis, o švietimo dalis pati silpniausia. Ir aš viešai pakritikavau. Mano kolega vyriausybėje kartu dirbom su Aleksandru Abišala, jis vadovavo tam visam paradui. Jis sako, kaip tu drįsti, Dariau, aš labai nusivyliau, kodėl tu viešai kritikuoji, kodėl čia viso. Mes kaip laisvi žmonės turėtume, Aleksandrai, kalbėtis viešai, kodėl aš dabar tau turiu jausis sakyti, ką aš galvoju kaip pilietis, nu, tiesiog sakau viešai ir viskas. Tada gavau tokį nurodymą, kad jeigu tu čia niurzgi ir kažko nepatenkintas, tai pasiūlyk formuluotės ir padaryk tą dokumentą. Ir per naktį aš tiesiog išbraukiau dalykus iš švietimo ir kitų dalykų, kur man atrodė, na, yra baisus. Ir prirašiau, na, kad mokykla turi būti savarankiška, kad ten mokykla turi veikti kaip subjektas, kad ten turi būti ir vertybės puoselėjimas ir visa kita, ir mokykla turi dalyvauti dialoge. Na, tokius elementarius dalykus, kuriuos mes svarstėm 90-ais metais, 91-ais, 92-ais, tiesiog ten surašiau. Ir aš galvojau, na, bus atmetimo reakcija, nes yra komanda, kuri dirbo. Ir kai aš nustebau, kai tas dokumentas, ir toliau jokio grįžtamojo ryšio irgi nebuvo, aš nusinčiau. Paskui žiūriu, skaitau tą dokumentą, tai tos tikrai nesąmonės, kur mano supratimu buvo visiškai ignoruojama Lietuvos konstitucija, kad Lietuvos visuomenė tauta yra subjektas. Ten buvo subjektas yra valdininkai, yra biurokratija subjektas. Tai viskas priimta, kai kurios nesąmonės paliktos, bet kai kurie dalykai paimti tiesiog, kai tu surašiai, taip ir yra. Tai čia susitarimas. Čia kažkoks rimtas procesas, ar ne? Na, tai yra, mane nustebino tai, kad Lietuvos valstybė 34 metais savo gyvavimo, ar ne, neturi patikimų mechanizmų, kaip dialogą mes konstruojam, kaip mes visi dalyvaujam tame dialoge dėl savo ateities. Tai vat šiuo atveju aš labai sveikinu visus pranešimus, man jie labai patiko ir gyvi buvo, bet aš manyčiau, Egle, kad reikėtų kalbėti šiandien iš tikrųjų, čia jau pranešimuose užduota mums tema, kaip mes galėtume kurtis tarimosi procesą, ar ne? Kaip tame tarimosi procese dėl Lietuvos, dėl mokyklos, dėl švietimo, dėl savo vaikų ateities, mes galėtume dalyvauti visi norintys, ar ne, ir įtraukti tuos, kurie yra marginalizuoti, kurie nekalba kiniškai, ar ne, arba tą lietuvišką naujakalbę, bet jų balsai turėtų būti girdimi šitoje laisvoje visuomenėje. Tai vat čia kolegos Pauliaus siūlyti ir mechanizmai, aš manau, kad jie sveiki, geri, reikalingi, bet čia labai svarbi buvo ir Naglio Kardelio pastaba,
kad vis dėlto, na, laisvoje visuomenėje žmogus su savo charakteriu, su savo pažiūrom, su savo vertybiniu stuburu yra ypatingai svarbus. Mišelis Fuko sako, kad žmogų humanitarika dekonstravo, padalino į dalis ir mes dabar pasižiūrėkim visos mūsų technologijos ir net požiūris į švietimą yra kai kurių savybių lavinimas. Na, mūsų švietimo komiteto pirmininkas dabar pats būdamas tiksliųjų mokslų žmogus sako, svarbiausia lankstumas, charakterio lankstumas, ar ne? Tuo metu, kai mes mokėmės ir kūrėm Lietuvos dokumentus, aš sėdėjau prie Norvegų, ten apsikrovęs Bavaro ir visokiais dalykais naktimis, jaunas būdamas, ir man labai įspūdinga atrodė Norvegų tezė, kad demokratija, laisvas gyvenimas, neįmanomas be stipraus charakterio. Ir mokykla turi apskritai ugdyti stiprų žmogaus charakterį, kad jis gebėtų laisvą gyvenimą gyventi, savarankišką gyvenimą, autentišką gyvenimą, ar ne? Ir dabar mes demontuojame. Mums reikia lankstaus stuburo, mums reikia prisitaikėlio iš esmės, ar ne? Bet mes negalvom, kad tas žmogus savo gyvenimą prasmingą galėtų gyventi laisvą čia Lietuvoje. Tai kaip iš tikrųjų vėl sukonstruot savarankišką žmogų, ar ne? Ne dekonstruot švietimas turėtų, bet padėti susigražinti žmogų, susigražinti asmenybę. Ir tai nėra lengva. Ir čia mes turėtume galvoti ir apie aikštelės. Čia dialogas, ar ne? Dialogas prasideda tarp savarankiškų subjektų. Ir klausimas dabar, jeigu mes kalbam apie mokyklos ir visuomenės dialogą, ar mokykla yra šitame dialoge pakankamai savarankiška? Ar ji atlaikys dialogą? Ar ne? Ar mokyklos bendruomenė, va čia kolegos Pauliaus kelti klausimai, ar ne? Ar mokyklos bendruomenė iš tikrųjų jaučia tą tinklą, kad jinai yra stipri bendruomenė, kad ji turi ir tankų ryšių tinklą, ir įvairovę, ar ne, ir susitarimą, ir bendras patirtis, kurią teikia stiprybės, ar ne, kad išliktų savarankišką dialogę, kad ji neperimtų jai primetamas nuomonės, ar ne, va čia Alisos pastaba, kad tiesiog prašo verslo receptų, ar ne, kaip mums išgyventi. Ir prašo receptų ne pati mokykla, o prašo politikai. Mane glumino, stebino, ateina Skvernelis ar ne į premjerus ir verslininkai diktuoja, kokie bus universitetai, visa kita, tiesiog konfederacijos, verslo pramoninkų konfederacijos diktuoja švietimo darbotvarkę. Švietimas nebeturi jokio stuburo, kad atsilaikytų ir sakytų, palaukit, mes irgi ginam tam tikrus interesus, ar ne, išsilavinusios būsimos ateities bendruomenės ir visa kita. Nebuvo šito, švietimas nepasiruošęs dalyvauti kaip savarankiška bendruomenė dialoge su kitais visuomenės partneriais. Tai aš manau, čia labai svarbu, ar ne, ugdyti savo stuburą, bendruomenę, kuri iš tikrųjų, na, sugebėtų atras savęs, susikalbėtų tarpusavę, ar ne, kad jinai išeitų kaip savarankiškai į visuomenę, jį turi pirmiausia savo galės pajusti, turi pati tvirta būti stipri, polilogiška, ar ne, viduj, kad jinai laisva, polilogiška, savarankiška. Tai va čia aš matyčiau labai, labai svarbų dalyką, tapti subjektu šito žaidimo, nelengvo žaidimo. O kitas labai svarbus dalykas, na, atvirumas. Nes šitas visas pasaulio gaudesys, nesaugumas, natūraliai verčia mus užsidaryti. Na, mes išprotėtume neužsidarę, ar ne? Ir va to protingo atvirumo mums šiandien irgi labai stinga. Arba mes atviri bet kuriai egzotikai ir nekritiškai atviri, atsisakydami savo bet kokio stuburo, arba esam visiškai nuo visko atsiriboję. Ir čia tas atsiribojimas, na, yra paradoksalus. Pasižiūrėkit, mes įsileidom per labai trumpą laiką vieni sostinę, per 100 000, ar ne, kitų tautybių žmonių. 100 000 kalbančių kitom kalbom, mes jų nepažįstame. Mes net neturim erdvių, kur mes bendrautume, kur mes kalbėtumėme, kur mes žinotume jų lūkesčius, kaip jie įsivaizduoja Vilnių čia, na, ir jo ateitį. Varšuvoj kalba jauni Baltarusiai apie tai, kad jie norės Vilnių padaryti vėl rusišką jurisdikciją sugražinti Vilniui. Bet jie tai laisvai šneka Varšuvoj, galvodami, kad jų niekas negirdi. Televizijos laidose už Europos pinigus finansuojamos ir taip toliau. Mes jų čia net nešnekina, mes neturim, čia va, kolegos Pauliaus pastaba, kur mūsų viešos erdvės, kur galėtų vykt ne propagandinis kažkoks mūsų smegenų plovimas, bet dialogas, laisvų žmonių dialogas. Mes tokių erdvių vis mažiau turim. Tai vat ačiū Žilvinui ir mokytojų santrai, kuri na, kuria tokias erdvės, suprasdama, kad jūs tinka. Bet kažkada Ramutė Brusgelevičienė su kolegėm leido pedagoginę spaudą.
Tai buvo erdvė, kur mokytojai galėtų bent savo klausimus išsisakyti ar negauti atsakymus. Yra pedagoginės spaudos nebeliko iš viso, ar ne, kur mūsų portalai, kur mūsų jaunimas moksleivyje gali bendrauti, keisti savo idėjomis, kūrybą ir išeiti viešumą. Mes sovietmečiu turėjom ribotus formus, ar ne, šiandien mes tokių neturim. Tai va čia aš manyčiau, kad jeigu mes norim dialogo, mes turim kalbėti iš tikrųjų, kaip tą dialogui būtiną erdvę mes kuriamės, kaip mes stiprinam save. Ir čia irgi prie Naglio, aš paskutinė mano replika, prie Naglio aš noriu grįžti, kad iš tikrųjų pasikliauti vien gamta negalim. Gamta per mus kaip instrumentus gali susinaikinti. Apie tai mums kalbėjo Česlovas Milošas su visom savo patirtim, ar ne, kad gamto yra blogio irgi, ir erelis kiškutį sutaršo. Toje gamtoje mes turim galvot, kaip nepraras savo civilizuotumo, kaip tą civilizuotumą kultivuoti, kaip įjungti kultūros kodą į savo kultūros kodą naujasias kartas, kad ta kultūra jaunoji karta pasitikėtų ir ją toliau plėtotų. Tai vat šitas civilizacinis uždavinys, na, nepraras žmoniškumo, yra labai svarbus. Ir ne kiekviena bendruomenė verta pagarbos, ar ne, ar vadintina bendruomenė. Mafija bus labai stipri. Mafija remsis labai patikimais ryšiais, tankiais. Ir įvairovė nemaža, ar ne, ir turės stiprias tradicijas. Ir galės išgyventi bet kokiom sąlygom mafijinės struktūros, ar ne. Bet ar tai bus civilizuotos struktūros, ar ne, mes turim galvot ir apie tai, kad mūsų kultūra, mūsų bendruomenė neprarastų žmoniškumo. Ir kad tų iššūkių akivaizdų. Čia aš manau labai svarbu. Ir dar, kai mes iš tikrųjų turim gamtos mokslo labai stiprų spaudimą, man atrodo, mes neturėtume užmiršti Tomo Sternso Elioto, kuris kažkada po karo mokė per radio laidas demokratijos vokiečius, kai buvo didžiulė denacifikavimo programa. Ir Eliotas tada pastebėjo, nu, garsus anglosaksų poetas, ar ne, jis sako, jeigu tik Europos tautos nebeturės ko pasakyti poeziją, jų kalbų prasmės nebeliks. Nes tik poezija yra pasakomi dalykai, kurie nėra išverčiami į kitas kalbas. Ar ne? Nes visą kitą tu gali pasakyti ir angliškai, ir prancūziškai, visą kitą, bet jeigu tu nebeturi poezijos ir neturi tų patirčių ir to kodo, kurį pasakai tik pats, tavo gyvenimo prasmės nebelieka, nes visą kitą tu gali būti suimituotas ir visą kitą gali išsakyti kitais kultūriniais kodais. Tai vat jis kalbėjo ir apie Europą. Jeigu jūs sieksit vienybės taip stipriai, nebeliks jos prasmės, ar ne? Nebeliks prasmės. Tai šiuo atveju Alisos pastaba, kad jau atsiranda kalbėjimo labai nedaug, vengiama tautos sąvokos apskritai, kaip tokios baugios labai, ar ne, tautinės bendruomenės sąvokos, bet vis dėlto tai yra ir savarankiškumo, tapatybės klausimas yra savarankiškumo klausimas. Ar mes patys pasakom, kas esame, ko norime būti, ar mus definuoja ir apibrėžia kažkas iš šalies. Tai va tas savarankiškumo laisvės klausimas, aš manau, irgi labai labai svarbus ir mūsų jaunimas turėtų tą laisvės geismą įgyti ir būdus, kaip laisvę išsaugoti, kaip tapatybę, laisvę, savarankiškumą šiandienos pasaulyje išsaugoti. Atsiprašau, kad aš ilgau.